visur, kur jį nublaškė likimas. Našlaitis Evanas girdėjo muziką. Visur, kur berniukas keliavo, jį lydėjo troškimas surasti tėvus. Kažkur giliai, savo mažytėje širdelėje, jis tvirtai žinojo, kad vieną dieną iš muzikos gimusi meilė vėl sujungs juos visus tris. Oskarui už geriausią dainą nominuota, pasakiškai gražiai nufilmuota, jausminga muzikinė drama, kurioje šalia mūsų pamėgtų žvaigždžių suspindėjo jaunasis vunderkindas Fredis Gaimoras. Muzika suradusi mus per Baltikum auksinį. Sekmadienį 7 vakaro.